Šiandien esame Daugpilio tvirtovėje. Daugpilis miestas, kuris slepia tikrai įspūdingą istoriją ir žinoma unikalius technikos lobius. Žinoma, Daugpilio tvirtovė yra ne tik architektūros paminklas, bet ir gyvas istorijos liudininkas, menantis skirtingas epochas, karus ir kultūrų susitikimus. Taigi šiandien mūsų laukia dar viena įdomi stotelė – Daugpilio technikos ir pramoninio dizaino centras Inžinierių arsenalas. Čia pasinersime į technikos pasaulį, susipažinsime su išskirtiniais eksponatais ir neabejojame, kad daug patirsime ir sužinosime. Taip, šiandien esame Daugpilyje ir lankomės būtent Daugpilio tvirtovėje. Ir šiuo metu esame centre, labai įdomus centras, vadinasi Inžinierių arsenalas. Tai yra Daugpilio technikos ir pramoninio dizaino centras. Ir čia taip pat yra tikrai įspūdingos kolekcijos. Pavyzdžiui, retro mobiliai, kita įvairi technika, įrengimai, įrankiai ir taip toliau. Ir viskas iš tikrųjų itin įdomu ir gausu. Apžiūrėsime ir žinoma papasakosime. Inžinierių arsenalas yra unikalus retro technikos ir pramoninio dizaino parodų centras, įsikūręs XIX amžiaus pastate, buvusioje Daugpilio tvirtovėje. Po intensyvaus atstatymo centras naudojamas parodoms, įvairiems teminiams renginiams, ir žinoma koncertams. Reikia paminėti, kad Inžinierių arsenale buvo gaminami ir remontuojami ginkluotės objektai, instrumentai, fortifikacijos ir kitiems svarbiems darbams. Čia buvo dažytojų, dailydžių, račių, tekintojų, stalių ir šaltkalvių dirbtuvės, liejykla, braižykla, modeliavimo patalpos ir kitos įvairios dirbtuvės. Sovietmečiu pastate buvo įsikūrusios mokomosios gamybinės dirbtuvės, o nuo 1993 metų pastatas nebebuvo naudojamas ir pradėjo nykti. 2019-2021 metais buvo atlikti pastato vakarinio korpuso restauravimo bei šiaurinio rytinio korpuso konservavimo darbai. Vakariniame korpuse 2022 metų rudenį kaip tik ir įsikūrė technikos ir industrinio dizaino centras Inžinierių arsenalas. Pirmojo aukšto ekspozicijoje svarbią vietą užima geležinkelio tema, kuri organiškai papildo bendrą transporto ir inžinerijos pasakojimą. Čia galima susipažinti su geležinkelio raida, nuo ankstyvųjų sprendimų iki sudėtingesnių, modernėjančių technologijų. Ekspozicijoje pristatomi tiek tikri technikos elementai, tiek sumažinti modeliai, leidžiantis aiškiau suvokti, kaip veikia traukinių sistemos ir visa infrastruktūra. Didelis dėmesys taip pat skiriamas detalėms, pavyzdžiui, bėgių konstrukcijoms, signalizacijos elementams, mechanizmams, kurie užtikrina saugų ir efektyvų traukinių judėjimą. Įvairūs modeliai ir vizualizacijos tikrai padeda suprasti ne tik pačius traukinius, bet ir visą geležinkelio tinklo veikimą, nuo stočių iki logistikos principų. Tikrai puikia galimybė pažvelgti į geležinkelį ne tik kaip į techninį objektą, bet ir kaip į sudėtingą visą visuomenę jungiančią sistemą.
Na, reikia taip pat paminėti, kad ypatingas dėmesys yra skiriamas Daugpilio pramoniniam paveldui. Na, viskas kartu sudaro tam tikrą vientisą pasakojimą apie technikos ir dizaino raidą regione, Latvijoje ir pasaulyje apskritai. Pagrindinę parodos dalį sudaro objektai iš privačių kolekcijų, na, o seniausiai iš jų datuojami net XIX amžiumi. Įvairūs eksponatai, modeliai, brėžiniai, nuotraukos, aksesuarai, žinoma, suteikia autentišką atitinkamo laikmečio atmosferą. Apskritai muziejaus koncepcija paremta idėja parodyti technikos raidą ne tik kaip atskirų objektų rinkinį, bet kaip nuoseklų žmogaus kūrybiškumo ir inžinerinio mąstymo vystymasi. Ekspozicijose galima susipažinti su transporto priemonių evoliucija, pramoninio dizaino pokyčiais bei įvairiais technologiniais sprendimais, kurie vienaip ar kitaip formavo kasdienį gyvenimą skirtingais istoriniais laikotarpiais. Tarp įdomesnių transporto ekspozicijos eksponatų inžinierių arsenale išsiskiria vadinamieji RAF automobiliai, tai Latvijoje gaminti mikroautobusai, tapę vienu ryškiausių sovietinio laikotarpio transporto simbolių. RAF tai yra Rygos autobusų fabrikas, buvo įkurtas Rygoje ir ilgą laiką gamino įvairios paskirties mikroautobusus, kurie buvo plačiai naudojami visoje Sovietų sąjungoje. Ekspozicijoje dažniausiai pristatomi tokie modeliai kaip RAF 2203, kurie buvo naudojami kaip greitosios medicinos pagalbos automobiliai, tarnybiniai mikroautobusai ar tiesiog keleivinis transportas. Šie automobiliai pasižymėjo išties paprasta, bet funkcionalia konstrukcija. Jų dizainas buvo orientuotas į praktiškumą, lengvą priežiūrą ir, žinoma, universalų pritaikymą. Na ir RAF mikroautobusai turėjo savitą, lengvai atpažįstamą išvaizdą, apvalintos formos, dideli langai ir kompaktiškas, tačiau talpus kėbulas. Viduje jie galėjo būti pritaikomi skirtingoms funkcijoms, pavyzdžiui, nuo keleivių vežimo iki medicininės įrangos transportavimo. Ekspozicijoje taip pat matome ne tik transporto priemonės, bet ir kasdienio gyvenimo techniką. Tai įvairūs televizoriai, radio aparatai, telefonai bei įvairūs buitiniai prietaisai. Visi šie eksponatai leidžia pažvelgti į pramoninio dizaino istoriją per žmogui tiesiog artimiausius objektus, tuos, kurie kadaise stovėjo namuose ir buvo neatsiejama kasdienybės dalis. Papildomai taip pat galima pamatyti ir įvairius elektronikos komponentus, na ir visa tai puikiai atspindi technologinį progresą ir taip pat dizaino pokyčius. Arsenalo ekspozicijoje gaisro gesinimo technika taip pat pristatoma kaip svarbi specialiosios inžinerijos dalis, atskleidžianti, kaip technologijos buvo kūriamos žmonių saugumui užtikrinti. Ši ekspozicijos dalis leidžia pažvelgti į ugniagesių darbą iš tiesiog techninės pusės. Galima sakyti, nuo paprastesnių sprendimų iki sudėtingesnių, modernėjančių sistemų. Be pačių transporto priemonių ekspozicija pristatoma ir įvairi įranga, gaisrinės žarnos, siurbliai,
apsauginiai šalmai, įrankiai bei kiti elementai, kurie sudaro visą gesinimo sistemą. Gaisro gesinimo technika čia pasirodo ne tik kaip funkcionali įranga, bet ir kaip inžinerinio išradingumo pavyzdys. Taigi, apžiūrėję pirmajame aukšte esančias ekspozicijas, kylame į antrąjį aukštą, kur tikimės rasime daugybę įvairios technikos. Na ir pirmiausia, matome keletą automobilių, kurie buvo naudojami automobilių sporte. Kaip matome, tokie automobiliai dažniausiai pasižymi žemesnę važiuoklę, aptokiamis formomis ir ryškesniu dizainu, kuris buvo kūriamas ne tik dėl estetikos, bet ir dėl efektyvumo. Vakarų retro automobilių kolekcija arsenale atskleidžia visiškai kitokią automobilių kultūros pusę. Čia technika tampa ne tik funkcijos, bet ir gyvenimo būdo, prestižo bei estetikos išraiška. Šioje ekspozicijoje pristatomi Vakarų Europoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose sukurti automobiliai, kurie išsiskiria savo dizaino drąsa, technologinėmis inovacijomis ir dėmesiu komfortui. Automobiliai pasižymi išraiškingomis formomis, gausiamis chromo detalėmis, plačiais kėbalais ir dažnai galingais varikliais. Na tai laikotarpis, kai dizainas tapo svarbia konkurencijos dalimi. Kiekvienas modelis siekia išsiskirti, būti atpažįstamas ir patrauklus. Lyginant su kitų regionų technika, čia aiškiai matomas didesnis dėmesys ne tik funkcionalumui, bet ir emocijai, tai yra vairavimo malonumui, komfortui, ir žinoma statusui. Interjerai taip pat atspindi šią filosofiją, tai yra daugiau erdvės, patogesnės sėdynės, daugiau dekoratyvinių elementų ir pažangesnės tuo metu technologijos. Na, kitaip sakant, tai automobiliai, kurie buvo kuriami ne tik judėti, bet ir suteikti patirtį. Vakarų automobiliai čia tikrai tampa kontrastu utilitariškesniai technikai, parodydami kaip dizainas, inovacijos, ir žinoma vartotojų poreikiai gali formuoti visiškai kitokią inžinerinę kryptį. Beje, reikia pasakyti, kad iš viso centre yra daugiau kaip 40 įvairių retro automobilių. Įdomu ir tai, kad čia yra per 30 iki karinių ir pokarinių vakarų automobilių, pavyzdžiui, Mercedes-Benz 540K, BMW ir kiti žinomi modeliai. Motociklų ir mopedų ekspozicija inžinierių arsenale yra viena gausiausių ir vizualiai įspūdingiausių visame centre. Čia pristatoma plati dviračių motorinių transporto priemonių kolekcija, apimanti skirtingus laikotarpius, gamintojus, ir žinoma techninius sprendimus. Matome tiek paprastus, tai yra kasdieniam naudojimui skirtus mopedus, tiek galingesnius, sudėtingesnės konstrukcijos motociklus. Ekspozicija leidžia aiškiai pamatyti
tikrą technikos evoliuciją. Ankstyvieji, pavyzdžiui, modeliai pasižymi gana minimalia konstrukcija, nedideliais varikliais ir paprastu dizainu. Tuo tarpu vėlesni motociklai tampa vis sudėtingesni, galingesni, patikimesni ir labiau orientuoti į komfortą bei ilgesnės kelionės. Didelė dalis eksponatų atspindi būtent rytų Europos ir sovietinio laikotarpio techniką, kuri buvo kuriama taip vadinamai masiniai rinkai, todėl pasižymi paprastumu, patvarumu ir lengva priežiūra. Tačiau, žinoma, šalia jų galima išvysti ir įvairesnių modelių, kurie rodo kur kas platesnės motociklų kultūros kryptis. Mopedai, pavyzdžiui, šioje ekspozicijoje užima tikrai savitą vietą. Jie simbolizuoja prieinamą mobilumą ir pirmuosius žingsnius į motorinį transportą. Lengvi, ekonomiški ir tikrai paprasti, jie buvo ypač populiarūs kasdieniam naudojimui. Žinoma, Java motociklų kolekcija inžinierių arsenale atskleidžia vieną ryškiausių rytų Europos motociklų istorijos linijų. Tuometinėje Čekoslovakijoje pradėti gaminti Java motociklai tapo itin populiarūs ne tik savo kilmės šalyje, bet ir visame rytų bloke. Matome skirtingų laikotarpių Java modelius, kurie aiškiai parodo technikos evoliuciją. Ypač išsiskiria klasikiniai modeliai. Arsenale gausi dviračių kolekcija, čia pristatomi skirtingų laikotarpių dviračiai. Visą tai leidžia pamatyti, kaip keitėsi jų konstrukcija, medžiagos ir dizainas, kaip visuomet nuo ankstyvųjų, dar gana nepatogių modelių iki modernesnių, lengvesnių ir ergonomiškesnių variantų. Ekspozicija taip pat matyti, kaip buvo tobulinamos pagrindinės dviračio dalis, tokios kaip rėmas, ratai, stabdžių sistemos, pavarų mechanizmai. Ir žinoma, kad ankstyvieji dviračiai dažnai išsiskiria paprastumu ir kur kas masyvesnė konstrukcija. Tuo tarpu vėlesni modeliai tampa vis labiau pritaikyti patogiam ir gana efektyviam važiavimui. O kartingų ekspozicija pristato visiškai kitokią transporto pusę. Tai greičio, sporto ir inžinerinio minimalizmo pasaulis. Kartingai yra mažos, lengvos transporto priemonės, sukurtos išimtinai lenktynėms. Todėl jų konstrukcija yra orientuota į maksimalų efektyvumą ir paprastumą. Ir ekspozicijoje galima pamatyti skirtingų laikotarpių kartingus, kurie atskleidžia, kaip vystėsi ši sporto šaka. Taip pat gausi ir sovietinių retro automobilių kolekcija. Reikia pasakyti, kad sovietinių automobilių ekspozicija arsenale išties leidžia pažvelgti į transporto istoriją būtent per specifinę politinę ir ekonominę prizmę. Kaip žinia, dauguma modelių buvo tikros vakarietiškų automobilių kopijos, juk rusai niekada negebėjo nieko originalaus sukurti. Ekspozicijoje pristatomi įvairūs modeliai, nuo gana kompaktiškų, paprastų automobilių iki reprezentacinių, solidesnių transporto priemonių. Tarp jų galima atpažinti tokius tipus kaip Žigulį vadinama, Lada, Moskvyč arba Volga, kurie kiekvienas turėjo savo paskirtį ir simbolinę reikšmę.
Vieni buvo skirti plačiai visuomeniai, na, o kiti tarnybinėms ar tiesiog prestižinėms funkcijoms. Ekspozicija taip pat ryškiai atskleidžia socialinį kontekstą, nes automobilis sovietmečiu buvo ne tik transporto priemonė, bet ir tam tikras statuso simbolis, kurį įsigyti ne visada buvo paprasta. Todėl kiekvienas eksponatas savaip pasakoja ne tik apie inžineriją, bet ir apie žmonių gyvenimą, jų kasdienybę, na, santykį su technika apskritai. Kitaip sakant, nuo Zaporožiečio, kuris buvo skirtas prastuomeniai, iki Volgos, kuri jau buvo laikoma itin prabangiu ir tikrai prestižiniu automobiliu. Taigi inžinierių arsenalas sujungia istoriją, technologijas ir žmogaus kūrybiškumą į vieną visumą ir tai puikiai atskleidžia. Pirmiausia, šis centras svarbus kaip technikos paveldo saugotojas. Žinoma, inžinierių arsenalas neabejotinai yra reikšmingas dėl savo edukacinės vertės. Būtent čia vienoje erdvėje galima palyginti rytų ir vakarų techniką, pamatyti skirtingus požiūrius į dizainą, funkcionalumą ir inovacijas. Laikas inžinierių arsenale prabėgo nepastebimai. Tiek daug įdomių eksponatų, istorijų ir technikos, kuri leidžia kitaip pažvelgti į pasaulį aplink mus. Tikrai verta čia apsilankyti. Tiek technikos entuziastams, tiek visiems ieškantiems įdomios ir turiningos patirties. Na, o mes su jumis atsisveikiname ir iki kitų puikių kelionių.